Sveiki, esu Miglė Urbanaitė, stalo futbolo žaidėja. Ja, man taip. Ką veiki gyvenime? Studijuoju archeologiją. Kokia buvo tavo pažintis su stalo futbolu, kaip tai pradėjai žaisti? Pradėjau žaisti, mane draugai nusivedė pas Play Club ir pirmą kartą nebandžiau žaisti. Ir patiko labai, nes supratau, kad nelabai ką galiu padaryti ir toks azartas paėmė, kodėl aš negaliu padaryti, noriu daugiau išmokti. O kokių tavo prireikė savybių, kad taptum tokia žaidėja, kokia esi dabar? Tikslo siekimo, ambicijų, be abejo, kad aš galiu, užsispyrimo didelio reikia. Taip, užsispyrimas, ambicijos, noras, išmokto būlėti, čia, man atrodo, svarbiausia. O kas tu atrodo įdomiausia žaidžiančiai?